Per šitą rinkimų kampaniją mes įsitikinome, kad labai daug žmonių palaiko mus, kad labai daug žmonių žavisi mūsų idėjomis. Ir iš tikrųjų liberalų Lietuvoje yra labai daug, tačiau ne visi jie yra liberalų sąjūdžio nariai. Tikrai yra labai gera proga pakviesti, prisijungti prie mūsų komandos ir dirbti tuos prasmingus darbus, kuriuos mes dirbame kasdieną. Kviečiu tapti liberalų sąjūdžio nariais.